Sveiki, vėl susitikome kalbėtis apie stresą. Tikiuosi dar nepamiršote, jog stresas – tai reagavimas į būtinybę prisitaikyti. Reagavimas dėsningas ir vienodas. O prisitaikyti, kaip praeitą kartą esu minėjęs, reikia dėl įvairių aplinkybių. Pačių įvairiausių, jos visos gali kelti stresą. Tas prisitaikymas, kaip jau sakiau, yra dėsningas ir susideda iš 3 fazių. Pirmoji, kai atsiranda stresą keliantis įvykiai, žmogus sunerims. Keičiasi jo raumenų tonusas, keičiasi kvėpavimo ritmas, kartais padidėja prakaitavimas. Tai yra nerimo fazė. Šiuos požymius reikia suvaldyti. Antroje fazėje, kada nerimo požymiai suvaldomi, stresas veikia ir toliau, bet jau nebepastebimi. Ir pats žmogus jau nepastebi, kad jis yra veikiamas nerimu. Ir trečioji fazė – išsekimo fazė, nes pastangos valdyti stresą anksčiau ar vėliau tampa nebesėkmingos, jeigu stresas nuolat ir nuolat veikia žmogų. Todėl galime padaryti keletą svarbių išvadų. Pirmoji, kad visiškas streso nebuvimas nėra palankus. Tai tiesiog gyvenimas be įspūdžių, be įvykių, netgi sakyčiau pilkas ir nuobodus gyvenimas. Antroji nemažiau svarbi išvada – sugebėti valdyti stresą galime, nes stresas, jo poveikis mums priklauso nuo streso suvokimo, priklauso nuo to, kaip suprasime tas naujas galimybės arba naujus pavojus, prie kurių reikia prisitaikyti. Ir trečioji – organizmo gebėjimas prisitaikyti nėra beribis. Tai tarsi aruodas, iš kurio semdami ir semdami, galų galiai išsemsime. Todėl reagavimą į stresą savotiškai galima prilyginti žmogaus gyvenimui. Iš pradžio vaikystė, kada trūksta ir gebėjimų, ir galimybių. Toliau branda, kada žmogus gali prasmingai ir tikslingai veikti. Ir galiausiai senatvė, kada jėgos sumažėja. Šitas vaizdinys, streso supratimas, manau, padės geriau jį valdyti, geriau jį suprasti.